Into the dark, found by the lake. We were so close, couldn't barely wait. Sveiki, draugai. Po mūsų Kia apžvalgos į mane kreipėsi iš Tokvilos, tai yra iš Toyotos atstovybės ir pasakė, kad aš labai neigiamai atsiliepiau iš tikrųjų apie Toyotas. Nu, pas mane su Toyota šiokia tokia yra patirtis, pas niekada neturėjęs, bet draugai turėjo, man nelabai patiko kai kurios smulkmenos ir apie tai pakalbėsim šiek tiek vėliau. Taigi sako, reikėtų pakeisti iš tikrųjų tavo nuomonę apie mūsų automobilius ir mes norėtume tam suteikti kelis modelius, ką nors išsirink. Pavažinėk ir padaryk apžvalgą. Sako, okay. Sako, mes turim naujo CHR. Taigi draugai, Toyota CHR. Patys Toyota sakė, kad šis automobilis buvo kurtas 6 metus, jisai buvo sukurtas specialiai Europos rinkai, pas jisai yra surinkinėjimas būtent Turkijoje. Čionais yra keli variantai, yra 1,2 litro benzininis variklis, čionais pas mus yra, kaip matot, hibridas, tai reiškia 1,8 litro benzinas. Yra taip pat, bet man atrodo, tik tai Amerikos, tai yra JAF rinkai siūlomas 2 litrų benzininis variantas. Aš manau, kad tenais jisai iš tikrųjų gan galingas. Apie 140-145 arklio galės jisai turintis labai kažkaip plaukė tą informaciją. Bet vėlgi, mes šito modelį neturim. Taigi, čionais yra speciali komplektacija, kaip matot, stogas yra patamsintas, po to viduj, kaip matot, yra mėlyna apdaila, tokia tarsi blue line, taip vadinamas, čionais yra spoileris. Ir jeigu mes kalbam tiesiog, sakykim, apie pačią išvaizdą, tai matosi, kad čionais padirbėjo. Prisiminkit 2006 metus, kada Honda pristatė savo pirmąjį, tai vadinamą tą Honda Civic, kuris buvo kosminis liaudiškai vadinamas, visi buvo nustebę, visiems patiko. Tai čionais žinokit kažkas panašaus. Pasižiūrėkit, čionais mini toksai džipukas, miesto džipukas, 18 ratlankiai netrodo dideli, netrodo maži, nes pats automobilis šiek tiek yra didesnis. Čionais matot užrašą 4x4, tai 4 varomieji ratai yra kitoj komplektacijai, kur yra benzinas, 1,2. Čionais yra 2 varomieji ratai, priekiniai aišku. Jeigu mes pasižiūrėsim šiaip į tokias dizaino smulkmenas, sakykim, gan mažas langas, bet jisai atrodo gerai. Atrodo tarsi tankas toksai, ne, užtamsintas, bet atrodo iš tikrųjų cool. Rankena maloniai, ane, ir maloniai jaučiasi ir... Nors ir skarda, bet vis vien jaučiasi kaip daiktas, sakykim taip. Dažniausiai aš visas pretenzijas, didžiausią pretenziją turiu japonams, kad žinot tą jausmą, kada tu atidarai duris ir rankoje laikai tarsi tiesiog skardinė nuo Coca-Cola ar Red Bull'io. Tai va čionais tokio jausmo nėra, jinai sunki, va tas būtent sunkumas, tas būtent svoris man labai patinka. Ir labai dažnai būna, kai uždarai kokius japonus ir dažniausiai toks būna toks garsas labai nemalonus. Čionais to vėlgi nėra. Kas liečia priekį, čionais yra sudėta speciali optika, vėlgi ledai. Tie ledai yra iš tikrųjų labai geri, man ledai visada labai patinka, ypač su naujais automobiliais žiauriai gerai. Ir atrodo, ir šviečia, ir funkcionalumas cool. Pats automobilis yra iš tikrųjų labai protingas ir mes apie tai pakalbėsim. Čionais yra davikliai, tenais ant stiklo yra davikliai ir pavyzdžiui, važiuojate jūsų tunelį, iš karto gali įsijungti šviesos, gali pasitamsyti šiek tiek pagrindinis displėjus, pagrindinis ekranas. Tik jūs išvažiuojate iš tunelio, mes pavyzdžiui važiavom Vilniui, ekranas vėl šviesesnis pasidaro, ta prasme jisai pat supranta. Jūs pavyzdžiui, man atrodo, netgi negalite reguliuoti, nebent ant ekrano kažkur galite pareguliuoti ryškumą, tai yra brightness ekrano, nes šiaip jisai automatiškai prisiderina. Ant kiek šviesų, jisai maždaug tiek pat ir paduoda šviesos iš pačio ekrano. Aš manau, kad draugai šokam į vidų ir pakalbėsim, pavažinėsim po miestą ir pakalbėsim apie visas funkcijas, kokias tik tai turi šis automobilis. Nes čionais iš tikrųjų yra tokių naujovių, kurios mane šiek tiek nustebino ir pasakiau, kad blemba, neblogai. Žinot, koks pagrindinis turbūt privalumas šio automobilio, tai iš tikrųjų labai paprastas, žiūrėkit. Aš nieko nedarau, aš dabar tiesiog įjungiu atbulinį bėgį. Ir mes judam. Tas iš tikrųjų malonu, kai tu jauti, kad tai ko tas garsas ir tos kaladėlės, tai žmogus motociklininkas, tegu važiuoja. Tai va, draugai, pavažinėjomės, mergina beje,
su britvu, jau britvų sezonas atidarytas. Pavažinėjome mes kaip visą dvi dienas. Aš taip įsivaizduoju, jums alinį kartą sakau, kad tai yra top, iš tikrųjų geriausias būdas. Nu, aišku, savaitė, dvi mėnesis ir kita turbūt nuomonė susidaryto apie automobilį. Bet kai tik įsėdė automobilį, jisai labai tau ne, labai svetimas. Ir, pavyzdžiui, pavažinėjome vakar, nu, gal porą šimtų kilometrų Vilniui prisukinėjom jau ir Kaziuko mūgę buvom nuvažiavę. Bet jisai yra vienoks. Permėgi tu, atsibundi ryte, atsisėdi iš automobilį ir tu supranti, kad jisai iš tikrųjų yra biški kitoks, negu tavo atrodė vakar. Kažkodėl man visą sekančią dieną atsisėdus automobilį, jisai jaučiasi jau toks tavo, tarsi toks savas, jau kažkur kažką žinai iš tikrųjų. Ir dabar jau, kai visą galėsiu jums draugai papasakoti mano asmeninę nuomonę. Gerai, kokių problemų ir pretenzijų aš visada turėjau japonams. Japonams turėjau pretenzijų visada dėl apdailos ir dėl būtent tos skardos. Čionais variantas šiek tiek kitoks. Čionais yra, kaip prieš tai sakiau, čionais yra dinamika apdaila, sakykim, taip, stogas pakeistas, čionais, kaip matot, labai įdomios spalvos būtent panelė, normalus garsas. Čionais iš vis yra oda, kas mane iš tikrųjų labai labai nustebino. Minkšta oda, kas iš tikrųjų yra super. Nebarška, ane? Kaip būna pas japonus, pas, sakykim, žemesnės klasės japonus, ten pas Toyotas, pas Civicus įvairius, pas Nissanus. Apie variklį šiek tiek vėliau. Tai va čionais tas nebarška, iš tikrųjų ok. Čionais nebarška. Čionais yra irgi minkšta. Minkšta plasmasė, tai reiškia, kad jinai nebarškės, jinai nevaikščios taip, kaip, sakykim, jeigu kažkur bus kaltas automobilis, jisai šiek tiek, jeigu deformuosis jau, tai jisai jau viskas. Ir po to traškės ant kiekvieno kampo. Čionais to nėra, iš tikrųjų minkšta plasmasė, ok. Turbūt pakalbam apie interjerą. Labiausiai trūksta, aišku, man rutuliuką pasukti, sakykim, temperatūrą. Iš vienos pusės, iš kitos pusės yra, aišku, garsas. Čionais garsas tik tai arba štai čia reguliuojasi ant vairo. Nėra labai patogu. Jeigu kokia daina užėjo ir tu nori sėjo, tuoj duosiu ir be šansų. Čionais pradėdė spaust šitas knopkės, šitos mygtukus. Gan lietokai. Čionais touchscreen'as, šiek tiek apie jį vėliau. Prietaisų panelė. Patogu, gražu, viskas ok. Čionais stiklo nėra čionais, tik tai po to giliau tenais. Patogu, vėlgi viskas matosi, kaip ir gerai, apsukų jūs šiandien nematot, vietoj apsukų jūs matot variantus. Vien tik tai, sakykim, mes važiuojam baterijos dėka, po to eko režimas, tai reiškia kažkas per viduriuką ir taip yra naip, ir yra power režimas, tai sakoma, tarsi apsukus, kada pakyla, tai tada jau važiuojamės grinai iš benzininio variklio. Vairas iš tikrųjų, vėlgi, didžiausios pretenzijos buvo ties vairais, dažniausiai buvo didesni vairai, tokie plasmasės, gabalai, kažkokie, tai nu, fu, iš tikrųjų buvo net nemalonu liest. Čionais variantas visai kitoks, jisai minkštas, super variantas, jisai yra šildomas, bet su šildymu labai paprastas, vėlgi, paprasta pretenzija. Draugai, nu, kokio velnio jūs darot? Čionais yra vairas šildomas šitose vietose. O va čionais vairas nėra šildomas, va šita atkarpa, jinai nėra šildoma. Ir laikai vairą, pavyzdžiui, štai čia ir tau malonu šiltą šildais rankas. Čionais šiek tiek sugrėbė kažkur aukščiau, čionais jisai šaltas kaip velnas, kaip buvusios širdys. Nu, what the fuck, Toyota? Nu, kodėl tai padarėt? Arba čionais brokas, arba čionais kažkoks feilas, arba tiesiog, nežinau, nepagalvojo ir nepadarė pilną vairo šildomą. Taip, mygtukai viskas ok, labai daug informacijos, pats vairas mažiukas, toksai tarsi sportinis, vėlgi tas vadinamas gliansas, matot per visą automobilį jis eina, iš tikrųjų labai dera. Man iš Toyotos atstovybos pasakė, kad pastebė, kad čionais labai daug detalių yra susijusi būtent su, tarsi su deimantais, deimantų formos. Visi šitie mygtukai, tarsi toksai deimantas nušlifuotas, visi šitie tokie romboidiniai mygtukai. Čionais, pavyzdžiui, ant stogo irgi tokie tarsi išfrezuoti deimantukai. Gerai, atrodo, čionais jokių pretenzijų neturiu. Patys klavišai vėlgi, nieko pasakyti negaliu, pasispaudžia galbūt nelabai giliai, bet jaučiasi. Man, sakykime, Audi tas tie klavišai labiau užkliuvo negu čionais. Nesąmonės. Čionais, pavyzdžiui, jeigu norit padidinti pečiuką, čionais, jeigu norint sumažinti pečiuką. Vėlgi, jeigu norisi greitai, norisi atsukti ir viskas. Tas pats kaip ir su temperatūra, sakykime. To nesigauna. Nu, ok. Šildomas sėdynės, viskas tvarkoj. Pernam turbūt iš karto prie ekrano. Ekranas čionais yra, draugai, aš neįsivaizduoju, ką darė Toyota, kokio velnio jie čionais padarė. Jie sakė, kad
būtent CHR jie konstravo 6 metus. Aš įsivaizduoju, kai pradėjo jį konstruoti 2010 metais, kai sugalvojo šitą sučiuktą ekraną ir dabar jį tiesiog ir įdėjo. Dabar dar vaizdas neblogas. Pasižiūrėkime, pavyzdžiui, junkim navigaciją. Visų pirma, lietimas, jisai toks not responsive, nežinau kaip lietuviškai, jisai grįžtimo tarsi ryšio tokio nejauti. Kaip ir spaudėtų ir nesupratai, paspaudėtų, prilietė ekraną ar ne. Grafika, draugai, nu kokia čia rezoliucija? Aš nesuprantu, kokios rezoliucijos šis ekranas. Jisai yra tiesiog baisus. Jisai ant tiek lėtas, nu pavyzdžiui, pasižiūrėkit, einam mes į nustatymus. Įsivaizduokit, 2016 metų automobilis, galas, galima sakyti 2017 metų. Kodėl viskas taip plaukia? Kas čia per plaukėjimas? What the fuck? Nu, nežinau. Vėlgi, garsiau, tyliau padaryti reikia per šituos klavišus. Nėra, pavyzdžiui, mygtuko mute. Teoriškai mygtukas mute yra štai šis. Tai kad tiesiog, pavyzdžiui, muzika yra paliesta, bam, audio is off, audio is on, sakykim taip, ir viskas. Dažniau, prieš tai aš ieškojau ir negalėjau surasti. Servisai, įdomus servisai, AM, FM radijas. Kokio velnio menčių manais AM reikalingas? Nu, aš Europoje gyvenu. Šis automobilis yra skirtas Europos rinkai. Okei, Amerika irgi į JAV šis automobilis nukeliauja, šis modelis. Bet jūs juk žinot, kad čionais stopai, žibintai, viskas yra europietiška. Čionais kilometrą per valandą, ne mylios. Kokio velnio jūs man čionais kišo tą AM radiją? AUX, okei, FM, aišku, Bluetooth'as. Okei, be problemų. Kas čia per aha, kas čia per servisai? Čia kažkokie tai servisai turbūt bus muzikos klausimuose. Kur Apple Car, kur, ar kaip jisai vadinasi, Car, Apple Car, man atrodo, kažkaip tai vadinasi. Kur su Androidu sąsaja? Nėra, nežinau, kodėl nepadarė. iPodą gali pajungti, beje, USB. Nu, viskas okei, čia super. JBL aparatūra. Šitam automobiliu iš tikrųjų sistema yra labai gera, palyginus su Bose sistema, kuri buvo prieš tai Audi. Žymiai geriau groja, vėlgi JBL, jie labai mėgsta žemus dažnius. Čionais, kadangi pati automobilio konstrukcija yra tarsi toksai kaip kapsulė tokia, vėlgi, jisai toks suspaustas, mažiukai, langiukai, ta prasme, viskas labai gerai, akustiškai, man atrodo, labai tinkamas korpusas automobilio yra. Tai čionais žemi dažniai jaučiasi labai gerai, iš tikrųjų mes prieš tai klausėm, čionais jūs dabar, pavyzdžiui, matot šį vaizdą į GoPro 5 pakabintą. Tai drebėjo pats GoPro nuo žemų dažnių ir maždaug buvo paleista 2/3 kažkur garso maksimum. Gerai groja. Iš tikrųjų, čionai sistema labai gerai groja, jokių čionai priekaištų. Priekaištai didžiausiai ties ekrano. Matėt? Vat pasižiūrėkit. Žiūrėkit dar kartą. Kas tai per lagas? Kodėl taip ilgai? Bam. Plaukia. Ir kodėl, pavyzdžiui, kas tai per šriftai? Kas tai per šriftas? Jisai tarsi, aš sakyčiau, jeigu čionais lietuviškas būtų šriftas, tada jo, nepritaikytas ir taip toliau. Kodėl čionais toks šriftas parinktas, kad, pavyzdžiui, netelpa at favorite destination? Kodėl? Kažką sugalvokit, kas čia per... Nu, dizaineriai mane supras, arba kažkas, kas supranta dizainę kažkiek bent jau. Šešėliai visi tie uždėti, nu, šiaip nemaloni akiai. Tai va tas ekranas, tai sakyčiau, cool, aš kiek žinau, tai jisai netgi yra baziniai komplektacijoje, iš tikrųjų cool, bet nu toks jisai. 17 metais aš norėčiau jo greitesnio ir intuityvesnio. Pakalbėkim turbūt iš karto apie važiuoklę. Čionais yra 1,8 hibridinis variklis, 2 priekiniai varomieji ratai, 4x4 yra 1,2 benzininis variantas tik tai. Čionais ne mūsų variantas, tai taip kad pats vairavimas, jisai gan dinamiškas yra. Vėlgi, kadangi ratai yra dideli, ratlankiai yra 18 solių, tai reiškia, manevringumas jau žymiai yra geresnis, sakykim taip. Šiaip, kaip miesto automobilis, jisai yra super. Pakalbėkim turbūt apie pačias funkcijas, ką gali šita Toyota nauja. Nustebino kelios funkcijos. Visų pirma, nustebino tai, kad, sakykim, tai gan žemos klasės automobilis, bet čionais tai vadinamų navarotų gan nemažai, pavyzdžiui. Vėlgi, skaito visus ženklus, kas yra malonu, dabar, pavyzdžiui, ant priekinio skidelio man rodo 60, pavyzdžiui, kad yra. Dabar 70 įvažiavom, jisai perskaitė. Po to jisai, pavyzdžiui, yra tokia funkcija, jisai supranta, jisai atpažįsta linijas. Ir, pavyzdžiui, aš dabar įjungęs ir jeigu mes važiuojam maždaug 50 ir daugiau kilometrų per valandą ir kai aš dabar pabandysiu specialiai šiek tiek tarsi persirikiot ir paleisti vairą ir pasižiūrėkit, ką jisai padarys, pavyzdžiui, žiūrėkit. Op. Jisai pats pasuka vairą. Įdomus faktas, kad jisai neišlygina tavo automobilio. Nes žiūrėkit, pavyzdžiui.
op, ir jisai viską pats daro. Aš toliau važiuoju, nieko nedarau. O čia nais kažkodėl jisai nesuprato. Gerai, važiuojam toliau. Ir jisai nelygina, bet jisai pasuka specialiai. Op, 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 op. Ir jisai pasuka. Malonu. Pirmas įspūdis buvo toks, kad pala, kodėl čia vairas sukinėjasi. Bet iš tikrųjų malonus daiktas. Dalykas. Antras privalumas. Aš taip įsivaizduoju, draugai, nežinau, ar tai yra tiesa ar ne, bet aš jeigu dirbčiau kažkokio specialioje instancijoje, kur priimami būtų automobiliai, jų tenas registravimas, visoje Europoje, visame pasaulyje, aš padaryčiau, kad tai būtų default. Tai prasme, kad kiekvienas automobilis tą turėtų. Tai yra klos zonos ženklinimas. Žinote tą situaciją, kada, pavyzdžiui, mes priartėjom su automobiliu ties viena... Išjungsim. Mes suartėjom su automobiliu ir važiuojam viens šalia kito. Ir teoriškai aš nematau to automobilio kelis metrus arba kelias sekundės, jeigu jisai mane lenkia. Ir dažniausiai būna, žino, tas variantas, kur norisi persirikiuoti, o bandai rikiuotis ir išgirsti iš galo signalą. Tai čionais parodo, čionais vedrodis iš abiejų pusių parodo ir iš tikrųjų labai gerai veikia. Ir jeigu, pavyzdžiui, jisai parodo, tiesiog užsideda ženkliukas, jo nepamatyti neįmanoma. Bet jeigu tu bandai dar persirikiuoti, tai jisai pradeda mirksėti. Ta prasme, jisai to pasako, kad tenais yra automobilis, tu persirikiai, žiūrėk, iš tikrųjų pasižiūrėk. Iš kitokių funkcijų, pavyzdžiui, kas irgi patiko, vėlgi, šis automobilis, bazinė komplektacija jų yra 25 tūkstančiai eurų, šis automobilis tai yra hibridinis, viską, ką jūs matote dabar, su GBL sistema, su šita apdaila, stogas ir taip toliau, jisai kainuoja apie 27-28 tūkstančius eurų. Čionais jau yra galinio vaizdo kamera. Vėlgi, maloni tokia smulkmena, kuri praverčia. Aišku, jinai užsipurvina ir jeigu yra lietingas oras arba labai daug šlapdribos įvairios, tai prastai matosi, bet šiaip tikrai maloni tokia staigmena, kad už tokius pinigus jau pradeda pamažu tiekėjai, gamintojai įdieginėti tokias funkcijas į automobilį. Dabar aš noriu labai pamėginti specialiai, palikau šitą desertą išmėginti su jumis. Čionais yra tokia funkcija, nepasakysiu, kaip vadinasi, vėlgi, draugai, aš nebandau būti specialistu, aš bandau daryti automobilio apžvalgą būti ne kaip specialistas, ne kaip išmanantis automobiliuose daug, o kaip įprastas vartotojas, kadangi jūs, žiūrovai, dauguma iš jūsų yra įprasti vartotojai, galbūt norėtumėt pasižiūrėti, kaip šis automobilis, smulkmenas tokias, kad norėtumėt, kad aš atkreipčiau dėmesį. Tai vačinais yra tokia funkcija, kuri važiuojant autostradoje arba šiaip kažkokiam tai ilgesniam keli, gali prisitaikyti prie automobilio, sakykim, užpakalio ir jisai gali sekti tą automobilį. Jisai nuskaito radarus beje ir pristabdo prieš radarus. Jeigu mes, pavyzdžiui, važiuojam ir mes gan greitai važiuojam, o automobilis mato ir supranta, kad sekantis automobilis prieš mus yra gan arti mūsų, tai jisai pradeda pipsėt. Aš pabandžiau iš tikrųjų nestabdyti specialiai, bet pabijojau iki galo. Man atrodo, jisai turėtų pats pristabdyti, bet aš, taip sakant, prišikau biškiai kelnes ir nusukau, nes ne mano automobilis, negaliu taip testuoti, jeigu čia sėdėtų, pavyzdžiui, Toyota koks nors atstovas ir jisai tai padarytų, tai aš būčiau užtikrintas. Aha, man atrodo, dabar jisai pamatė. Tenas yra automobilį jisai rodė. Dabar berods važiuojam paskui tą automobilį rūdą. Aš dabar nieko nedarau. Toyota atstovas pasakė, kad galima nuo Vilnius iki Klaipėdos paskui draugą, pavyzdžiui, nuvažiuoti. Nu kur tu bėgi nuo mane? Tuo tarpu, draugai, apie variklį. Aš visada pamirštu, kaip tas žodis. Tai yra vėl... Kažkoks velociraptoris, man kažkodėl norisi pasakyti tą žodį. Čionais yra tokia pavarų dėžė, kuri yra taip vadinama be pakopė, tai reiškia, tenais nėra aliejus. Ir teoriškai čionais pastovi, tu važiuoji tarsi trolibusas. Iš vienos pusės tai yra ok, bet iš kitos pusės, paklausykit garsą, kai tu tik duodi gazo ir nesvarbu, tai sakykim yra... Stop. Sakykim, tai yra ten 20 km važiuojant ir nori įsibėgėti greičiau, ar važiuojant 50 ar 70 ir nori įsibėgėti. Kai tu duodi gazo, iš karto parodo, kad automobilis važiuos ant benzino ir... Ir tas užimas, jisai yra pastovus. Bet kuo didesnis greitis, tuo šiaip to užimo mažiausiai jaučiasi. Tu beveik to nejauti. Bet šiaip, kada, pavyzdžiui, sustojam, ir įsidėmėkit, mes dabar sustojam, dabar benzininis variklis yra visiškai išjungtas, dabar mes tiesiog stojam, sakykime, ant baterijos pačios. Ir kai tu tiesiog nori iš karto raut, tai toks garsas pasigirti, nebent tu iš karto pagarsini. Bet šitas ekranas geriau čionais garsinti.
ir čia mes ne vietoj stovim. Jisai įsibėgėja, bet jūs nepajausit to. Numeta, ta prasme, tas tarsi tuos bėgius. Keista, iš pradžių labai keista. Tas riovimas, man pirmą dieną tai aš išvis. Ir man pasakė, kas davė automobilį, sako, neišsigašinas, tas rieks automobilį, rieks variklis, bet priprasi. Nu, sakau, nu, okei, man čia be problemų. Aš paspaudžiu, jisai rėkia, konkrečiai rėkia. Žinot, 1.8 nėra didelis variklis, tai yra 4 cilindrų paprastas variklis, ne V6, V8, kas nors, kuris riaumoja taip maloniai. Užknyso, atrodo, pirmą dieną. Bet šiandien atsisėdau, jau antrą dieną kažkaip ir pripratęs, jau tegul jisai pareikė, biškai pagarsinė automobilį, audio sistemą ir viskas. Gerai, draugai, kam tinka šis automobilis? Iš tikrųjų, ar pats pirkčiau? Vėlgi, už 27-28 tūkstančių savo tikrai nepirkčiau, kadangi man trūksta čionais galios. Nasti rodo į save. Iš tikrųjų, numeris vienas, bet reikėtų palyginti. Šis automobilis, kaip ir prieš tai sakiau, yra konkurentas Nissan Juke, Nissan Qashqai. Qashqai šiek tiek yra didesnis. Juke, man asmeniškai, tai nežinau, kažkoks krokodilas išlindęs iš pelkės. Okei, jį sukūrė, bet kas jį perka, tas pats kaip ir Fiat Multipla. Visi juokiasi iš jo, okei, kažkoks dizaineris sukūrė tokį kėbalą, tokį gražuolį, bet yra ir tokių žmonių, kurie perka šitos gražuolius, tai šito nesuprantu. Tai va, džiukas man nepatinka. Tai va, Nissanams dviems šis automobilis yra konkurentas, Mazda CX-3 kažkas panašaus, ne, ir naujoji Honda HR-V irgi gali būti konkurentas. Reikėtų pavažinėti, kaip ir prieš tai su Audi A7 sakiau, reikėtų pavažinėti tos klasės automobilis, kad galėčiau pasakyti, kurį norėčiau išsirinkti. Kol kas, dvi dienas važinėjančių automobilių tikrai galiu pasakyti, kad nupirčiau savo žmonai arba nupirčiau savo dukrai, sakykime, jinai ten į mokyklą, ten paskutinės klasės lankys, arba į kolegiją, į universitetą, kažkur važinės, nesvarbu. Kol jinai yra jauna, šis automobilis, manau, tiek žmonai, tiek mano dukrai tikrai tiktų. Kodėl? Todėl, kad visų pirma, jisai šiek tiek aukštesnis. Tai yra grinai miesto automobilis, draugai, tai tą reikia puikiai suprasti. Netgi jeigu šiandien yra 4 varomieji ratai, kitos komplektacijos, tai jūs nevažiuosit malt šudo kažkur į pelkes ir maišyti visą tą purvą. Jisai nėra tam skirtas. Šis automobilis skirtas grinai miestui. Miestui jisai puikiai iš tikrųjų tinka. Kodėl? Aukščiau sėdi žmogus, kaip ir žinot prieš tai sakiau, moterys, merginos, jos mėgsta šiek tiek aukščiau sėdėti, nes jos pačios dažniausiai būna gan žemos ir nori daugiau kelio matyti. Čionais apžvalga iš tikrųjų yra gera. Čionais tas stovas, jisai viskas okei, tai vadinama stoikė, jinai neužstoja daug vaizdo. Čionais labai malonu, kad čionais vėlgi yra stiklas, labai daug matosi, kas iš tikrųjų. Šiek tiek aukštesnė bazė, didesni ratlankiai, pats variklis, pavyzdžiui, jeigu tas pats hybridinis, tai pas mus rodo, pavyzdžiui, čionais dabar 5,2 litro sąnaudų. Mieste yra numeris vienas. Mes prieš tai stovėjom kamštį, tai žinokit, net nebuvo įsijungęs benzininis variklis, mes tiesiog važinėjom su baterijom elektriniam. Super, labai patogu. Kažkur mieste šiaip palakstyt, nesigaus jums, bet kažkur išlyst, paspausit tapkę, šiek tiek pariumos automobilis, bet vis vien iššoksit. Tai va tau merginai, moteriai šis automobilis iš tikrųjų yra super. Vietos gale mažiem vaikam tikrai mokyklą nuvežti užteks, galbūt paaugliai arba aukštesni paaugliai, krepšininkai busimi jau nejaukiai jausis, kadangi ir pati konstrukcija yra tokia, kapsulės tarsi formos tokios, galbūt bus nepatogu čionais. Man 1,82 ūgio centimetrų dar šiek tiek čionais lieka patogu. Vėlgi, tos pačios funkcijos, sakykime, moteriškiam, kurios tik tai bus, sakykime, į naudą. Aklos zonos rodymas, indikavimas, labai dažnas atvejis, kada yra padaromas avarijos, kai auto įvykiai vyksta būtent to, kad moteris galbūt pamiršta apie tą aklą zoną arba mažai patirties turi, persirikioja ir kliūna kitas mašinas. Čionais jums parodys, savo moteriai paaiškinsit, kad jeigu čionais dega šita šviesa žalia, geltona, tai turėk omeny. Tas pats linijos laikymasis, vėlgi geras variantas. Galbūt moteriškiai užsijėmus, kalba telefonu, arba šiek tiek galbūt atsisuko vienai akimirkai vaikų kažką ten paduoti, ne, kažkokį tai saldainį nukritusi ar dar kažką. Iš karto automobilis jisai supras ir, nu, vėlgi, žiūrėkit. Nu ką, ne super. Aišku, mes dabar bandėm, tai važiavom į plovyklą į Nemėžį, tai už mūsų važiavo vienas automobilis, tai turbūt galvoju, kad mes iš tikrųjų ir esam girti, nu, žiūrėkit. Bam. Super. Iš tikrųjų super. Aišku, parodo, kad reikėtų laikytis. Įsidegė vėlgi. Op. Akla zona. Nemačiau sekundės. Nu, pusė sekundės.
Bet jeigu važiuotume maždaug vienu greičiu, tai aš visada nematyčiau šios mašinos. Tai va, draugai, komentuokit, parašykit, kas jūsų manimo, jums vaizdžiai bent jau atrodo geriau. Toyota CHR'as, tas pats, sakykime, Toyotos konkurentas RAV4, kuris yra didesnis, Nissan Juke arba Nissan Qashqai, Mazda CX-3 arba Honda HR-V. Jeigu turėtumėt, sakykime, 30, nu, šiek tiek daugiau 30 tūkstančių ir savo moteriškiai arba savo vaikui, galbūt netgi berniukui, studentui arba mergaitė rinktumėt automobilį, ką iš šitų variantų pasirinktumėt ir kodėl. Man labai iš tikrųjų įdomu. Galbūt kažkas iš jūsų netgi vairuoja tokį automobilį. Taigi laukiu jūsų komentaro. Didelis ačiū, aišku, Tokvilai, Toyota atstovybei, kad leido pavažinėti šitą automobilių kelias dienas ir iš tikrųjų pasižiūrėti, kas yra tas hybridas, nes pirmą kartą važinėjau su hybridu. Žinokit, iš tikrųjų tai teigiamos emocijos. Yra tos smulkmenos, tas pats ekranas, čia kažkur, bet šiaip teigiamos emocijos. Gražiai atrodo, naujoviškai atrodo, inovatyviai atrodo, vairuojasi smagiai. Mieste super. Vienas geresnių turbūt variantų už tokią kainą, naujo automobilio, ekonomiško, hybridinio automobilio, vienas iš geresnių variantų.